Aš gal trumpą įžangą, jeigu būtų galima, ačiū Romai, dar kartelį gerą dieną ar gerą vakarą. Netesinai Vilniuje lankėsi šventas tėvas popiežius. Ir tie, kurie norėjo išgirsti žodžius, kad lietuvių tauta gali būti tiltų tarp vakarų ir rytų, jie juos išgirdo. Aš manau, kad šiandien Lietuvos tautai, lietuviams reikalingas žmogus, kuris gali susitarti ir su rytais, ir su vakarais, ir su šiaurės, su pietum. Pasakysiu, kad nusprendžiau būti žmogumi. Ir parsivežiau dar vieną knygą. Dabar yra mano lagaminė, mano mėgimo politiko. Jos dar neturėjau, tai vėl yra Čerčilis ir išversiu lietuvių kalbą jo frazę tokiu atveju, kad nors ir labai ilgas pokalbis, bet jis yra žymiai geriau negu trumpas karas. Prieš jūsų klausimus, aš manau, kad tie klausimai visiems suksis apie tą patį, aš norėčiau pasakyti, aš turėjau susitikimų su Dūmos pirmininku. Rusijos Dūmos pirmininku pono Volodinu. Iš karto po to poros valandų susitikimo su Federacijos tarybos pirmininke ponia Matvijenko. Labai apsidžiaugiau, kad atsišaukė ir tuo metu buvo Maskvoje senas mano pažįstamas, gal 15 metų santykiai, su kuriuo jau yra peraugę iš tokių dalykiškų ir draugiškus. Ką tik pabaigęs Sankt Peterburgo gubernatoriaus kadenciją Georgijus Poltavčenka. Na ir netikėtai vakar susitikau su Rusijos, buvau priimtas Rusijos prezidento Vladimiro Putino. Tai toks ganėtinai įtemptas laikas buvo Maskvoje. O jeigu aš dabar pasakočiau visiems klausimai būtų, tai gal ir pradėkime klausimą. Galbūt pirmiausia, apie ką kalbėjote su ponu Putinu? Jeigu būtų nesugu, prisistatykite. Lietuvos ryto televizija Aušrinė Ivanovna. Ačiū. Aš galėčiau daugmaž vos ne pažodžiui pakartoti pokalbį, kuris vyko su Rusijos prezidentu ponu Putinu. Be abejo, aš padėkojau už priėmimą, tai išskirtinė garbė. Aš priminėjau, kad aš turiu patirtį bendradarbiavimą su Rusijos kolegomis nuo tų laikų, kai dar buvau sportininkas, kai skraidžiau Sovietų sąjungos aukštojo pilotažo rinktinėj, kai turėjau privatų biznį, teko dirbti Rusijai. Būdamas meru, susitikdavau su Maskvos merais. Būdamas premjeru, pasirašiau sutartį su tuometiniu premjeru, Rusijos premjeru Stepašinu. Gal buvo 12 sutarčių tarp Lietuvos ir Rusijos. 2003 metais prezidento pareigose susitikau su Putinu, tai buvo 300 metų Sankt Peterburgui. Ir aš pabaigiau šitą prisistatymą savo frazę, kad aš galvoju, kad aš suprantu Rusijos tautos charakterį ir galiu apie tai spręsti ne vieną iš laikus. Toliau aš kalbėjau apie dvi patarlės, viena, na, labiau ta patarlė yra tokia angliškoji, jinai skamba maždaug šitaip, kad gerus kaimynus padaro aukštos sienos arba aukštos tvoros. Man asmeniškai labiau patinka patarlė, kad žmoną galima pasirinkti, o kaimyną duoda Dievas ir su to kaimynu reikia gyventi taikiai, draugiškai, santarvėje. Ir kalbėjau apie tai, kad mano supratimu, kad šiandien pasaulis, Europa labiau vadovaujasi tą pirmąją patarlę. Sienų, tvorų patarlė, kad nesimu spręsti kiek, bet mano supratimu 70-80% žiniasklaidos
nuo ryto iki vakaro eskaluoja karo temą. Ar jūs nejaučiat, kad ore tiesiog tvyro karo kvapas? Aš priminėjau, kad buvo toks rašytojas Stefanas Cveigas, kuris savo knygoje Europiečių prisiminimai aprašė tokį momentą, kad prieš pirmąjį pasaulinį karą ore tvyrojo tokia masinė psichozė, toks tautos gazdinimas, toks paruošimas karui. Ir man šiandien įsimena tą frazę, ką jis pasakė, kad nu, tiesiog namo grįžus norisi koją nusipjauti, kaip bus gerai, kad užsidėsi tą protezą, kuris bus dar geresnis negu tavo natūraliai koja. Aš tą pasakiau, prezidentui. Kad žmonės gazdinimai, kad masinė psichozė, palaikant suinteresuotiems, karinio oligarcho kapitalo atstovams, kuriems tarnauja kai kurie politikai, kuriuos aptarnauja kai kuri žiniasklaida. Ir aš sakiau, kad lietuvių tauta nenori karo. Netrokšta karo. Ta, ką įrašiau praeitą savaitę savo straipsnį. Kad lietuvių tauta netrokšta karo. Ir kad aš keliu savo tikslą, aš dabar kalbu apie pirmą tikslą, kurį aš savo kėliau, būdamas Maskvoje, kad įtikint europiečius, įtikint mąstančius žmonės, įtikint Europos politikus, kad su rusais galima, reikia, naudinga ir išmintinga kalbėtis, o ne priešim, pasistatyti sienos. Tokia buvo pirma frazė ir pirmas tikslas. Toliau užkalbėjau, kad aš turiu svajonę. Kaip kažkada pasakė Martinas Luther Kingas, aš turiu svajonę. Tokią svajonę, kuri gali tęstis ilgiau negu žmogaus gyvenimą. Ir tokią svajonę, už kurią negaila atiduoti gyvenimą. Užkalbėjau apie Lietuvą ir Kaliningradą. Apie naujus santykius tarp Lietuvos ir Kaliningrado. Aukštesnės kokybės santykius tarp būtent Lietuvos ir Kaliningrado. Tarp tame lupinėlė žemės, kuriame Dievas mums davė galimybę gyventi, kad pradėti nusiginklavimą šitoj vietoje. Kad ateitų į šitą regioną stabilumas. Kad ateitų bankai, užsieniniai bankai, kad ateitų technologijų parkai, kad čia būtų vystoma ekologinė pramonė, kad čia būtų kultūrinis bendradarbiavimas ir kad čia būtų pilotinis projektas, kad valstybės gali bendradarbiauti visiškai kitaip, negu bendradarbiauja iki šiol. Aš kalbėjau, kad aš pasiruošęs kalbėti su aplinkiniu valstybių vadovais apie šitą žemės lopinėlį, kad gauti jų pritarimą. Kad aš pasiruošęs važiuoti ir įtikinti Jungtinių Amerikos valstybių prezidentą Trumpą, kad tai yra teisingas žingsnis, parodyti, kad gali šitos didžiosios geopolitinės galiūnės susitarti. Kad galbūt ir popiežius, ir patriarchas imtųsi kuruoti šitą lopinėlį ir šitą projektą. Ir apie popiežių kalbėjom. Kad popiežius kalbėjo mums, kad mes galim būti tiltu. Aš suprantu, kad tai yra labai aukštas uždavinys. Labai kilni idėja. Bet visuomet kelias prasideda nuo pirmo žingsnio, kaip mano mėgiamas Amerikos astronautas pasakė, kai žengė vieną žingsnį mėnulį, tai tik vienas žmogaus žingsnis. Nes jis buvo pirmas mėnulio žingsnis, bet tai yra didžiulis žingsnis žmonijai. Ir aš gavau teigiamą atsakymą. Aš gavau teigiamą atsakymą iš Rusijos prezidento Vladimiro Putino, kad jam ši idėja patinka. Ir kad šitą idėją reikia tęsti. Tai yra buvo antras mano
Be abejo, mes kalbėjom ir kitom temom, tai aš noriu pasakyti, kad tai yra tos tokios, kaip politikai kalbasi, žmoniškos temos. Aš pakviečiau jis Kristų JAK 52 pilotažą, kadangi jis ekstremalus, mėgsta ekstremalų sportą. Jis sakė, pagalvosias, tai šiek tiek atšils, kad bus patogiau. Iškart prisiminė istoriją apie tai, kad jam slidinėjant Kaukazą, kažkoks parasparnistas jam siūlė paskris su tuo parasparniu. Jis tada galvojas, o tas pamandravojas ir nukritas su tuo parasparniu. Bet automatiškai sekė pasiūlymas akrobatiniai grupė Jambo. Na, mes esam sukūrę akrobatinį lietuvišką grupę Jambo, aš noriu kontrolę vadinasi. Atvykti, atskristi, parodyti savo šou, savo meistriškumą vasaros gale. Žukovskė visą laiką vyksta tarptautinė aviacijos šventė, viena iš didžiausių pasaulyje aviacijos švenčių, ką aš priminėjau. Be abejo, jisai priminė to, ko aš nežinojau, arba pasakė to, ko aš nežinojau, kad savo laiku jisai buvo Žalgirio draugijos čempionas. Džiudo ar sambo, aš negaliu pasakyti. Tai praktiškai toks vyko pokalbis, jis truko iki pusės valandos. Ir tiek buvo kalbos su Rusijos prezidentu. Tai apie aneksuotą Krymą arba apie užgrobtus Ukrainos laivus, kiek čia sąsiauryje kalbos nebuvo? Taip, apie Krymą, apie Ukrainą ir apie užgrobtus ar neužgrobtus laivus su Rusijos prezidentu kalbos nebuvo, bet šita tema labai buvo aktuali žmonėms, su kuriais aš kalbėjausi prieš tai. Tai yra su Dūmos pirmininku ponu Balodinu ir su Federacijos tarybos pirmininkai ponia Matvijenko. Ir jie leido savo didelę pokalbio dalį, laiką skirti būtent savo požiūrį į šitą problemą. Ir man teko girdėti įvairius vertinimus ir vieno ir kito žmogų. Koks yra jūsų vertinimas? Nes jūs tam neprieštaravot jų pozicijai, supratome. Suprantat, aš galvoju, kad tai yra didžiulė žaizda. Tai yra tokia didžiulė žaizda šiandien. Ir tiek skauda abiem pusėm, kad tie visi bandymai ar kapstytis, ar krapštytis po šitą žaizdą, nieko neduoda absoliučiai. Ir aš nekėliau savo tikslų. Aš išklausiau kitą nuomonę. Ir aš manau, kad praeis dar labai daug laiko. Labai daug laiko ir labai daug pastangų tiek dvišalių politikos santykių, tiek daugiašalių, kad šitą žaizdą užsitraukė. Taip, aš klausiau, bet iš mano lūpų jokio komentaro ta tema nebūtų. O kaip jūs dabar vertinat, gal mums galite pasakyti, kad Krymo okupacija? Tai žiūrėkit, reiškia, aš nekartą esu pasakęs, reiškia, ir esu įvertinęs ir viešai, ir neviešai, ir dabar galiu lygiai tai pasakyti, reiškia. Yra trys sakiniai, kuriuos aš visą laiką vertinu. Tai yra pirmas dalykas. Helsinkio susitarimas dėl sienų turi galioti, kraujas neturi būti praliejamos, šalis turi susitarti. Bet jūs pripažįstat, kad tai buvo Krymo aneksija? Aš nesimu šiandien vertinti, reiškia, tos situacijos, reiškia, kurią šiuo atveju girdėjau tiesiai iš lūpų dviejų vadovų, o apie iš kitos pusės žinau iš spaudos. Aš nesimu vertinti. Aš kėliau savo tikslą. Lietuva, taika, Kaliningradas, Lietuva, karos ir kad čia būtų na, stabilu užtikrinta ir gera gyventi. Pone Paksai, kadangi Putino darbotvarkiai susitikimo su jumis nebuvo, įrašyta, gal jūs turite įrodymų, kad jūs buvo susitikęs, gal nuotrauką, selfiuką pasidarėjau, jo. O rimtai. Žinokit, ne aš sprendžiu fotografuoti arba ten paskelbti darbotvarkę ar
pas Volodino buvo tiesioginė transliacija, pas Matvijakų buvo tiesioginė transliacija, pas Putino susitikimas vyko į vakarą, po jo susitikimo, po Venesuelos prezidentų, žurnalistų nebuvo, pokalbis buvo, akis į akį, su juo buvo vienas jo patarėjas užsienio klausimams. Ir ne man spręsti, kaip jie sprendžia viešinti ar neviešinti, arba jūs užklausti grįžti, ar Rusijos ambasadą, arba užsienio reikalų ministeriją, jums patvirtins, kad toks susitikimas įvyko. Tai galvo to, ką galėtumėt parodyti? Aš jums pasakiau tą, ką pasakiau. Ponas Skvernelis šiandien pasakė, kad jūsų šie vojažai į Maskvą, tai yra, jau, nes jūs kadangi esat neprivatus asmuo, o europarlamentaras, kad tai yra Europos Sąjungos politikos skaldimas. Kaip jūs tai pakomentuotumėt? Na, labai paprastai. Žinot, jeigu mano vizitas ir susitikimas su pirmis vadovais yra Europos Sąjungos vienybės, arba, sakykime, Europos Sąjungos ir Lietuvos vienybės skaldimas, ta vienybė tiek ir ta verta. Tiek ir ta verta, jeigu ją galima taip staigiai suskaldyti. Tai pirmas. Ir aš norėčiau pasakyti, kad tai yra labai savalaikis, jeigu ne per vėlyvas vizitas. Ir dar norėčiau pridurti, kad prieš vertindami politikai tokius dalykus, aš manau, kad jis ten turėjo šiandien būti vietoj manęs. Arba kitas žmogus, kuris atstovauja mūsų valstybę, mūsų valstybės interesus, mūsų tautos interesus, jis ten turėjo būti ir kalbėti, o ne man imtis šitų darbų. Taip aš vertu. O jūs manot, poveikis bus jūsų susitikimą? Rezultatas. Pagyvensim, pamatysim, pažiūrėsim, kaip reaguos kitų valstybių institucijos ar vadovai. Galbūt Vokietijos, galbūt Lenkijos. Galbūt Suomijos arba Jungtinių Amerikos valstijų. Aš įsivaizduoju, nu kažko reikia pradėti, kažkoks tai žingsnis pirmas turi būti. Nu negali būti, net sovietiniais laikais, aš tą kalbėjau ir Volodinai, ir Matvijenko, net sovietiniais laikais buvo paskelbiama apie kažkokį tai nusiginklavimą, apie atsisakymą kažkokio tai puolome ir ten kažkokio kitokio ginklų. Dabar mes girdime, tai ginkluojamės. Pradėkime nuo kažko, gal tai bus pirmas žingsnis, pilotinis projektas, kad čia yra geriau, saugiau, užtikrinčiau, kad nereikia tiek kišti pinigų į tankus, kad nereikia tiek kišti pinigų į kažkokius tai menamus dalykus, kad galime skirti daugiau kultūrą, ekologiją, žmogui, mokiniui. Tai ar tokį pažadą galbūt iš prezidento išgirdot, kad jisai nenorėtų tiek daug pinigų skirti? Bet kažkokį pažadą susitarimą galutinį tokį apčiuotamą gavot po susitikimo su juo? Aš jums sakiau, kad prezidentas Putinas pasakė, man patinka šitą, ją reikia tęsti. Ką jūs išvidot, pažvelgęs Putinui į akis, buvo toks madingas pasakymas, ar išvidot ką nors? Na, žinot, yra sudėtingas klausimas, atvirai sakant, aš tikrai nenorėčiau būti jo vietoje. Tai yra milžiniška atsakomybė. Ir matyt, politikai, aš dabar ne apie jį kalbu, matyt, politikai skiriasi į dvi tokias ryškias dalis. Vieni politikai siekia ir užima poziciją, kad daryti ir pasiekti. O kiti siekia valdžios kaip po tikslus. Aš manau, kad jis priklauso prie pirmųjų. Žmogus labai informuotas, žmogus pagaunantis iš pusės sakinio mintį, turintis puikiai atmintį, jis atsiminė, kad jis man skambino prieš 15 metų, kai aš tik tapau prezidentu ir mano pirmas vizitas buvo į Afganistaną ir aš vykau palankyti savo kražius ir mūsų buvo pokalbis tada telefonu. Jis paklausė, kokia situacija Afganistane, kiek ir kaip jis. Jis tą atsimu. Turint omeny tokį užimtumą, tai yra fenomenalu. Taip,
Bet Lietuvos valstybės politika kiek kitokia, nei jūs dabar bandot daryti žingsnius. Ar nematot, kad pjaunas, nes prezidentė turi aiškę liniją ir dėl Krymo, ir dėl laivų dabar. Jų pozicija aiškiai, o jūsų tarsi priešinga. Jūs norit kariauti? Aš siūlau kiekvienam, kuris nori kariauti, apsilankyti po frontės vaikų ligoninę. Kai iš ten išeisit, mes galėtume pakalbėti. Tai vienas dalykas. Tokia politika, kuri tarnauja kariniam oligarchiniam kapitalui, kad įskelti kibirkštį ir kad prasidėtų karas, tai ne užsienio reikalų politika, tai ne Lietuvos politika, tai ne Lietuvos tautos politika. Tai yra ne politika, tai yra ieškojimas precedentų ir jeigu karas prasidės tarp Amerikos ir Lietuvos, jis bus vykdomas Lietuvoje. Aš to nenoriu. Nežinau, ar jūs to norite. Tarp Rusijos ir Amerikos. Jis bus vykdomas Lietuvoje. Aš to nenoriu. O yra tokių požymių iš pokalbio su prezidentu, kad gali būti toks karas, nes jūsų politikai tą neigia? Iš pokalbio kas nors? Ne, nėra. Bet jūs, ponia Paksai, tarsi kalbat, lyg kamaliukas būtų vakarų pusėje, kad vakarai turi kažką daryti. Nemanot, kad galbūt pirmosius žingsnius turėtų žengti Kremlius? Na, aš ne tiek sprendžiu, kas tos pirmosius žingsnius turi žengti, aš sprendžiu pagal tai, kad turime susitarti ir susitikti. Kas ten greičiau ateis į susitikimo vietą, man ne tik svarbu. Tai visgi, na, kokių dabar veiksmų Europos parlamente imsitės, kaip jūs sakote, dėl... Tiesa, ponas Valodinas, na, jis yra Dūmos vadovas. Tiesa, simboliškai labai mane smagiai nuteikė, kad kartu su ponu Valodinu, su Dūmos pirmininku, priešais mane sėdėjo, jo komandoje sėdėjo tokie ganėtinai žymūs žmonės. Tai žymaus Rusijos rašytojo, kurį mes visi puikiai žinome, Tolstojaus proanūkis. Jis yra Valodino pavaduotojas užsienio reikalams, užsienio klausimams. Jūs tikriausiai, kurie šiek tiek vyresni, atsimenat dailiojo čiuožimo olimpinę pasaulinį čempioną Rudiną. Ir tie, kurie šiek tiek vyresni, tikriausiai atsimena žymųjį rusų ledo ritulio žaidėją Fetisovą. Tai man tokiai kompanijai buvo pakankamai smagu kalbėti ir dalyvauti. Ir jo pasiūlymas buvo taip, reiškia, liktai tos institucijos yra sukurtos, bet jos nustojo funkcionuoti, jos nefunkcionuoja keletą metų. Ir pasiūlymas buvo, kad po truputį bandyti, galbūt neformalią grupę atnaujinti, kad prasidėtų tos šnekos, kad prasidėtų tos kalbos, kad pradėtų tie tiltai ten, kur susišnekėti galima, reikia susišnekėti. Kur negalima susišnekėti, nu atidėkim šiek tiek iš šono, palaukim, laikas parodys, gal laikas išspręs, bet pradėkim eiti tuo keliu, dar kartu pradėkim. Čerčelis niekuomet neleistų savo, nesišnekė. Dar kartą kartoju mano mėgiamiausių Čerčelio posakį. Pats ilgiausias pokalbis yra geriau pačio trumpiausio karto. O kino iniciatyva vyko šitas vizitas, ar jūs pats nusprendėte vykti, ar kažkas pakvietė? Jo, aš gavau kaip ir Europos parlamento narys, Dūmos pirmininko Valodino pakvietimą. Ir labai staigiai apsisprendžiau. Vykti ir vidu paprastu. O kada pakvietė? Tai sakot, greitai. Praeitą savaitę. O su Putino susitikimas kieno? Jo, tai nebuvo darbatvarkiai arba darbotvarkiai susitikimo nei su Putinu, nei su Matvijenko. Aš nežinau, kaip veikia ten tie ryšiai arba ten, kaip jie ten perduoda viens kitą informaciją, bet jau prieš susitinkam su Valodinu, žinojau, kad už keletas valandų aš jau turėsiu susitikimą ir su Matvijenko, kadangi tie rūmai tai yra greta.
baigiant susitikimą su Matvijenko, buvo duota suprasti, kad ruošiamas susitikimas su Putinu. O šiandien dar buvo bylos posėdis ryte teisme, ar ne, teko jums praleisti, negalėjot vakar grįžti? Nesusiekim to, ko negalima susiekti. Aš pasakyčiau, iškai žemaitiškai, ko negalima susiekti. Ten kiaušinienė su kažkum negalima susiekti. Paskutinis posėdis šioj byloj buvo toks. Ir teisėjas informavo, kad prokuroras paprašė papildomos ekspertizės dviejų žmonių pokalbį. Ir kai šitą ekspertizę bus gauta, visi bylos dalyviai bus informuoti, kokiu laiku susirinkti. Su šitokia informacija aš gyvenau iki pat Lietuvos ryto publikacijos, šiandien Lietuvos ryto internetiniam puslapį. Aš dar vakar paskambinau savo advokatui Rolandui Tilindžiui, jis pasakė tą patį. Dar šiandien iš lėktuvo pamatęs tą publikaciją, aš vėl paskambinau advokatui. Sako, ir aš nebuvau šitame posėdį, nekalbant apie to, kad aš nebuvau. Nes teismas turėjo informuoti gavęs ekspertizę ir sustatyti naują darbotvarkę, kaip vyks posėdžiai. Kažkoks įsivaizduoju žaidimas. Bet jūs kaip vykot, kaip tai darys, galima sakyti, taip, norinti sutaikyti dirbusius. Pagrindinė priežastis, kodėl Europa nebendrauja su Putinu, Rusijos kariuomenė Ukrainos teritorijoje nepasiūlėte iš ten patraukti karių, vis dėlto, kad jisai pirmas žingsnis žingsnių link taikos. Nu, žinot, visuomet reikia žinoti, kada galim žengti, reiškia, žingsnį, kada galim nubėgti 100 metrų, o kada galim, reiškia, nubėgti 10 km. Visuomet tą reikia žinoti, reiškia. Va. Aš išgirdau tos pusės argumentus, anos pusės aš nesu girdėjęs argumentų. Ta tema skaudi, maniau, abiem pusėm, ta tema skaudi abiem tautom, ir dar kartą kartuoju, reiškia, čia reikia dirbti su mikroskopu, su skalpeliu, o ne su purvinais batais. Na, žmogiškai, koks jausmas prieš einant į kabinetą pas Putiną? Jeigu tai būtų klausimas prieš 20 metų, kai buvau pirmą kartą patapęs sostinės meru, galbūt atsakymas būtų vienoks, kai man eina 21 metai politikoje. Kitoks. Turbūt. Eini daryti savo darbą. Eini tikinti žmogaus, kad aš noriu, kad Lietuva ir Kaliningradas bendrautų kitaip. Eini tikinti. Ir jungi visą savo ką turi, kad šitą pasiekti. Aš džiaugiuosi, kad man pavyko. Tai dabar iki tol nesijautėt ramiai, kad Lietuva saugi, dabar atrodo saugiau? Būtų. Ne, aš manau, kad mes esam tik tai mažam, reiškia, žingsnelį to didelio kelio, kurį reikės nueiti. Ir visko gali būti keliai, ir daugiau apylankų. Klystkelį, bet kryptis generavim, bent jau yra. Tai čia pagrindinė esmė turbūt yra prieš pastatyti karinę konfrontacijai politinį diplomatinį pokalbį. Aš įsivaizduoju, kad tai yra politinis diplomatinis, reiškia, šitos srities, šito gabalo, šitos dievo žemės, reiškia, saugumas. Jeigu aplinkinės valstybės sako taip, jeigu tai sako, reiškia, sakykime, Amerikos prezidentas taip, jeigu Putinas sako taip, prasideda visai kitoks lygis šiandien, jeigu po truputį nusiginkluoja tie Kaliningradas, puikiai žinom, kokia ten ginkluotė stovi, puikiai žinom, ne? Ir tikriausiai ne visi žinom, kokia Lietuvoje stovi ginkluotė. Tai jeigu prasideda tas kelias, tai reikia tik sveikinti. O kaip jūs turite planą, kaip jūs Trumpą įtikinsit, kaip jūs nuvažiuosit pas Trumpą? O kodėl Trumpas turėtų, pavyzdžiui, sakyti ne?
Jeigu visam pasauliu visuomet yra sakoma, kad mes esame už taiką, mes esame už demokratiją, mes esame už žmogaus teises, už žmogaus laisvės, kaip gali apsiversti liežuvis, sakyti, reiškia, žinai, pabandykit šitam projekte, va, šitam gabalėlį žemės, šiek tiek mažiau ginklų. Kodėl reikėtų pasakyti ne? Tai dabar Putinas galima tikėtis Kaliningrade mažiau tų pajėgų dislokuos? Aš nežinau. Jūs klauskite jau. Tai jūs buvo susitikęs. Aš jums pristačiau idėją. Aš jums pristačiau idėją ir mintį. Ir pasakiau, kad tai yra ilgas ir sudėtingas kelias. Ir aš dabar stengsiuos susitikti su aplinkinių valstybių vadovais, ambasadoriais, kalbėtis tą temą. Žiūrėsim, kaip toliau bus. Na ir Putinas yra nekartą minėjęs, kad Sovietų sąjungos iširimas buvo didelė klaida. Tai ar jūs galite mus užtikrinti, kad jis neturi jokių teritorinių ambicijų Baltijos šalių? Iš pokalbų su juo man nepasirodė, kad jis turi. Jūsų idėja susilaukti pastaruoju metu vis kritikos, tai ne tik bendravimas su Rusija, bet ir Lito klausimas, konstitucijos pakeitimas. Nemanot, kad būsit vėl vieną kartą kaltinamas antivalstybinė veikla? O kada mane kaltino antivalstybinė? Dėl pastarųjų pareiškimų buvo, užsiminta politologai. Kas? O kas yra politologai? Sisteminiai. O kas yra politologai? O kokią jie turi teisę dabar spręsti, kas yra teisinga, kas yra neteisinga? Užsiduokim vieną klausimą, labai paprastą. Aš dabar vertinu kiekvienos savo sprendimą, atsakydamas savo asmeniškai į klausimą. Ar tai yra teisinga, ar neteisinga? Kai man sako, kad politologai vertina neigiamai šitą sprendimą, aš atsiverčiu visuomenės apklausą ir žiūriu, kad 80% minimum palaiko Lito sugrąžinimą. Kaip jūs vertinate šitą? Ar tai yra tai valstybinė veikla? Aš jį žiūriu. Aš nemačiau tokius atsiverčius apie Lito. O aš nemačiau tų politologų, kurie turi kompetencijos vertinti. Na, jų yra ne vienas. Jo, suprantu. Ar bus dar klausimas? Sakykite, kaip aukščiausia Rusijos vadovybė, o čia pasigirdo tie argumentai, užgrobti laivai, Krymo aneksija, jiegi puikiai yra informuoti, koks yra čia kokia pozicija. Ar jie atremia tai, ar jie priema, kokia jų argumentacija? Žinot, nu, aš tikrai nenoriu šiandien nerti šitą gilią žaizdą į tragediją ir tikrai tai nebuvo mano funkcija. Nuvažiuoti į Rusiją ir pasakyti taip, arba nuvažiuoti, sakykime, Ukrainą, pasakyti taip. Aš važiavau kitų tikslų. Diplomatinį, iš dialogų. Jūs girdėjot mano du tikslus. Tai jeigu nebėra daugiau klausimų. Ačiū labai. Ačiū visiems.